Gerbėjai Jėzui Kristui, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks antradienį kovo antrąją dieną. Viešpatie atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Gerbėjai Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus už mus gundytų ir kentėjusio. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus. Už mus gundytų ir kentėjusio. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šaukim iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime kniupti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų Dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. O kad išgirstumėte šiandien, kai jis byloja, nebūkite kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos diena. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasitoj kartą man buvo, tariau, tai žmonės, kur širdis paklydo, mano kelių jie negerbė. Todėl iš rūščiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpatės Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Teisybė saulė, Kristau jau, sklaidyk į sielos sutemas, šviesa dorybių te sugrįž, ne žemė, žemė į dieną grąžinė. Laimingą laiką dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėkit atgailaujantiems iškės visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanas kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištarti, atgyja visa tavyje, ir mes šią dieną džiaugimės, malonint grįždami per ją. Trejybė gailestingąją pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Viešpatie, siūsk man savoje šviesą ir tiesą. Viešpatie, siūsk man savoje šviesą ir tiesą. Išteisink mane, o Dieve, apgink mano bylą prieš nedoruosius. Nuo klastūno sukto žmogaus mane išgelbėk. Juk tu esi Dievas, mano tvirtovė. Tai kodėl mane apleidai? Kodėl turiu vaikščioti nusiminęs ir rengiamas priešo? Siūsk man savoje šviesą ir tiesą, tegul jūs mane veda. Te parveda prie šventojo kalno į tavoje buveinę. Tada prie Dievo aukuro žengsiu, pas savo didžiojo džiugesio Dievą ir lyra tave šlovinsiu, Dieve, mano Dieve. Kodėl mano širdie tokia nuliūdus, ko taip nerimsti krūtiniai? Dieve, viltį turėki. Juk aš jį dar šlovinsiu, savo gelbėtoje Dievą. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpatie, siūsk man savąją šviesą ir tiesą. Kiekvieną gyvenimo dieną gelbėk mus viešpatie. Kiekvieną gyvenimo dieną gelbėk mus viešpatie. Aš pagalvojau, pati savo dienų vidurdienį turiu iškeliauti, likusius metus užversk man vartai šiolo. Aš tariau savo, nebematysiu viešpaties niekad daugiau šalyje gyvųjų. Nebežvelgsiu į jokį žemėje gyvenantį žmogų. Pastogė mano nugriauta lik piemenų palapinė ir numesta
nuo manęs į šalį. Mano gyvenimą tu austi pabaigė kaip audėjas, nukirpai mane it nuo šeivos paskutinį siūlą. Dieną ir naktį tu vedi mane į baigti, lygiai aušros šaukiuosi pagalbos. Tarsi liūtas, jis triuškina visus mano kaulus. Dieną ir naktį tu vedi mane į baigti. Čiršku, lyg parskridusi kregždė, dejuoju tarsi balandis. Nuvargsta mano akis, žvelgdamas aukštyną dangų. Tu apsaugoji mane nuo mirties bedugnės, mano visoms nuodėmėms nugaras gręžės. Juk šiolė tau niekas nedėkoja, nei mirtis tavęs nepašlovins. Kas eina į giliąją duobę, nebesitikė tavo gerumo. Gyvasis, tik tai gyvasis tau te dėkoja, kaip aš tai darau šiandieną. Pasakos vaikams tėvai apie tavo ištikimąją meilę. Viešpačiai patiko mus išgelbėti, viešpaties namuose gėdosim ir kankliuosim kiekvieną savo gyvenimo dieną. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Kiekvieną gyvenimo dieną gelbėk mūsų viešpatie. Tau Dieve pridera šlovės giesmė Zione. Tau Dieve pridera šlovės giesmė Zione. Tau Dieve pridera šlovės giesmė Zione. Įžadai tau duoti bus ištiesėti. Nes tu išklausai mūsų maldą. Iš kur pas tave ateis žmonės su savo kaltybėm? Mūsų nuodėmės mus palaužė, bet tu jas atleidi. Laimingas žmogus, kurį tu išsirenki ir patrauki, kad tavo kiemuose jis gyventų. Sotinsimės tavo namų palaimą, šventuoju grožiu tavo šventykloj. Atsakai mums, Dieve, ganytojo mūsų, pagarbė baimę keliančių darbų galybę. Į tave viltis sudėjo visi pakraščiai žemės ir tolimosios jūros. Savo gale pastatei kalnus į vietą, tu, kuris apsisiautęs galybę. Nutildė tu jūrų šėlsmą, bangas jų audringas ir tautų sumišimą. Tavo nuostabų ženklai pagarbė baimę kelia žemės pakraščių gyventojams, rytų ir vakarų šalis. Džiaugsmingų šūksnių pripildai. Tu žemę lankai ir palaistai, padarai ją turtingą ir darlę. Dieve, pilnos vandens tavo upės, tavo gale augina žemę pasėlius, tam ją esi ir parengęs. Gausiai jos vagas pagirdai, sutrupini jos grumstą. Suminkštini jį lietumi gusingu. Laimini augant javą. Metus apinikuoji savo gerumo derlium, tavo vežimu provešos trykšta aliejum. Jos klydinos tyrų ganyklos, o kalvos džiausmu apsigaubė. Pievose avių knipždelynas, o slėnios kviečiai tyvuliuoja, aidi džiugios dainos ir giesmės. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius amen. Tau Dieve pridera šlovės giesmė Zione. Grįžkite pas mane visa savo širdimi, pasniku, verksmu ir raudojimu. Perplėškite savo širdį, o ne drabužius. Grįžkite pas viešpatį savo Dievą, nes jis maloningas ir gailestingas, kantrus ir kupinas gerumo. Pasiruošęs atleisti, bet nebausti. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojų kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojų kilpos. Jūsų vienintelis mokytojas yra dangiškasis viešpats Kristus. Jūsų vienintelis mokytas yra dangiškasis viešpat Kristus. Šlovė viešpačių Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gerbėtą mums galingą, savo tarno Davido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog
Mūsų išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoj per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiai pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą iš nuodėmės leidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Jūsų vienintelis mokytojas yra dangiškasis viešpats Kristus. Dievas Tėvas davė mums savo viengimį Sūnų, kūnu tapusi žodį, kad būtų mūsų maistas ir gyvastis. Dėkokime jam ir prašykime. Tai gyvena mumise Kristaus žodis. Skatink mus šiuo gavėnios metu dažniau klausytis tavo žodžio, kad atėjus prisikėlimo dienom džiugiai švęstume Velykų avinėlį Kristų. Tai gyvena mumise Kristaus žodis. Te moko mus šventoji dvasia vesti sviruojančius bei klystančius tiesos ir gėrio keliu. Tai gyvena mumise Kristaus žodis. Duok mums aiškiau suprasti Kristaus slėpinį ir jį labiau atspindėti savo gyvenime. Tai gyvena mumise Kristaus žodis. Šiuo išganingu laiku skaidrink ir naujink savo bažnyčią, kad ji vis geriau tave liudytų. Tai gyvena mumise Kristaus žodis. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Tai gyvena mumise Kristaus žodis. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Dieve, amžiais mylingai globok visą bažnyčią, savo malonę kiekvieną žmogų atitrauk nuo visko, kenksmingo ir kreipk į išganimo kelią, nes be tavęs mirtingai suklumpa, prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius, viešpas mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio, ir ten nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkuojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.